Saragosos miestas šį sezoną yra vienas iš kelių Ispanijoje, kuriame lietuvių populiacija bent jau laikinai padidėjo. Nuo sezono pradžios čia rungtyniauja Martynas Gecevičius, o lapkričio viduryje prie jo prisijungė ir Adas Juškevičius. Jie vilki Saragosos Technikonta komandos marškinėlius ir yra 2 iš 10 Ispanijos ACB lygoje žaidžiančių Lietuvos krepšininkų. 700 tūkstančių gyventojų turintis Saragosa yra 5 pagal dydį Ispanijos miestas. Ir jis tampa kunkuliuojantis, kai žmonėms nereikia eiti į darbą. Būtent tokią valstybinę šventės dieną ir aplankėme Adą su Martynu. Todėl surasti laisvą vietą kavinėje ir prisėsti, pasikalbėti tapo tikru iššūkiu. Ar dažnai būna proga vat kartu su Martynu kažkur tai išeiti, praleisti laiką, pietauti, vakarieniauti? Visada tų progų būna, ypač kai buvau vienas pažiūrėjau be šeimos, tai tada buvo gal tų progų daugiau, dabar atvažiavo šeima, biški apie mažylį daugiau sukasi reikalai, bet mes surandam laiko nueiti kažkur ar pavakarieniauti, ar visi su komandai kažką pažaisti, ar kokiam kortam visi susirinkti, taip kad kai reikia, surandam to laiko. Čia toksai labiau europietiškas, tiek labiau artimas Lietuvai gyvenimas, tie žmonės tokie šiltesni. Maistas, sakyčiau, geresnis negu Turkija, tikrai pati atmosfera, pats gyvenimo lygis tikrai, čia tikrai yra artimiau Lietuvai, yra artimiau širdžiai negu buvo Turkijoje. Laisvalaikis taip pat, turbūt čia jis kažkom tai įdomesnis negu buvo Turkijoje. Turkijoje to laisvalaikio, ten sakykim to, kad ten kažkur nuėti, kažką padaryti, nei per metus nežažiu, nei bowlingo, nei biliardo, nei kažkur pasivaikščiot būdavo tokių vietų, o čia yra vis tiek daug parkų, žmonės mėgsta vaikščiot, tai yra ir pasivaikščiojimai, ir kažkoks laisvalaikis ir grinamorė, ir kažkur nuvažiuoti ir pasivaikščioti po parduotuvės ar dar kažką, tai čia tikrai daugiau galimybių ir daugiau opcijų, ką veikti laisvu laiku. Gecevičius praėjusį sezoną rungtyniavo Turkijoje, Ankaros TED komandoje. Tuo metu Juškevičius gynė Lietuvos ryto garbę, tačiau vasarą pasinaudojo galimybę nutraukti sutartį ir vėl tapo legionieriumi. Prieš 3 metus jis žaidė Vokietijoje, Bremerhafeno Eisbaren ekipoje. Šią vasarą Juškevičius dalyvavo olimpinėse žaidynėse, bet bene didžiausių jo gyvenimo įvykių tapo atžalos gimimas. Jam ir žmonai Simonai gimė sūnus. Da, mes vasarą sulaukėm vaikelio, taip kad dabar tikrai viskas pasikeitė ir viskas kitaip dabar. Viskas sukasi aplink mūsų mažylį, taip kad reikia daug derinti aplink jį, taip kad mano žmona kartu iškart netvažiavo. Iš pradžių atvažiavau aš vienas, čia įsikūriau, kaip sakant, paruošiau namus šeimai, nupirkau lovytę, viską, kad būtų, viskas būtų atvažiavau šeimai tvarkinga, taip ir kai aš viskas tvarkiau, tada atvažiavau šeima, prieš savaitę atvažiavau. Ir dabar mes esam visi kartu, taip kad viskas dabar labai gerai, oras geras, mažyliui labai super mėgoti lauke. Gecevičiui vasara taip pat buvo neįlinė. Jis vedė žinoma tenisininkę Liną Stančiūtę. Garsių sportininkų šeimai krepšinis yra svarbi gyvenimo dalis, o Gecevičius jam skiria daug dėmesio. Ir grįžęs namo, jis sako stebintis Lietuvos klubų pasirodymus ir besidomintis, kaip sekasi gimtinėje rungtyniaujantiems bičiuliams. Kadangi dauguma sakykim, treniruočių būna mūsų vidurį dienos apie 12 valandą, tai tikrai vakarai daug vakarų būna tokių apylaisvių, tai to laiko tikrai užtenka pasižiūrėti ir Eurolygą, ir Eurokapą, jeigu rytą žaidžia, tai aišku, tas yra įdomu, visų rungtynių nesužiūrės, bet daugumą tikrai esu, tai kadangi esu lietuvis, tai man aišku įdomu, kaip sekasi rytų ir Žalgirį, ir Panevėžį pažiūriu ir LKL, nes žaidžia draugai, kad tiesiog būtų apie ką paskui pasišnekėti, iš kažko pasijuok truputį, arba pagirt, kad gerai žaidžia, tai to krepšinio tikrai žiūrėjimo netrūksta. Pažiūrėjimas, pasijūkimas, tai čia Stepo stebėjimas, kaip jam sekasi? Yra ir Antanas, ir Stepas, ir Mindė, ir Lukauskas, tai to žiūrėjimo pakankamai ir to pasijūkimo irgi. Iš tų komandų turbūt Rytas vis tiek labiausiai domina, ar ne? Jo, Rytas gal labiausiai domina, vis tiek esu žaidęs, esu Vilnietis, tai aišku, dabar su tuo, kas žaidžia Rytę, tai man praktiškai su nieko neteko žaisti kartu, apart kas čia Jomantas. Taip, su jo mažaidžiau ir su Gailium kažkiek rinktinėse, bet aišku, tai yra įdomu ir tą žiūri. Bet aišku, sakau, ir Žalgirį, nes tiek Eurolyga ir stebi ne tik Žalgirį, bet ir prieš ką Žalgirį žaidžia. Ir tas aukščiausio lygio krepšinį, aišku, žiūrėti yra įdomiau. Palikime jaukią kavinę Saragosos centre ir persikelkime į daugiau nei 10 tūkstančių žiūrovų talpinančią Saragosos areną.
Kurioje prakaitą bene kasdien lieja Juškevičių su Gecevičiumi. Pasidalyję į skirtingas komandas, jie treniruotėse dažnai dengia vienas kitą. Tačiau per rungtynes lietuviams tenka rungtyniauti ir kartu. Technikonta komanda dažnai žaidžia trimis gynėjais. Todėl vietą penketuke randa ir Gecevičius, ir Juškevičius. Abu krepšininkai teigia, kad jiems reikėjo laiko įprasti prie Ispanijos lygos tempo. Tačiau dabar problemų dėl to nekyla. Pats pasiruošimas buvo kažkiek sunkokas, kas reikėjo įprasti prie visai kitokio tempo, negu žaidimo tempo, negu Lietuvoje. Žaidžiau pernai Turkijai, tai čia viskas tikrai vyksta greičiau. Tai teko vis tiek ir treniruotis buvo tokios intensyvos, tai pasiruošimas toks buvo sunkesnis. Bet paskui pradėjom žaisti draugiškas rungtynės, prasidėjo sezonas ir sakykime, apsipratau per porą mėnesių ir dabar jau kaip ir jaučiuosi visiškai ramus, stabiliai ir viskas yra gerai. Nėra lengva, nes vis tiek nauja šalis, nauja komanda. Treneris pagrindinė kalba ispaniškai, taip kad reikia prie to visko priprasti, pratinuos ir mano viskas neblogai einasi. Na, teko žaisti tris varžybas ir tikrai jaučiasi aktyvumas, tiesiog labai aktyvi lyga, labai didelės rotacijos, visą laiką spaudžia, visą laiką prie laiko. Gerą gynybą, daug bėga, vienu žodžiu, labai aktyvi lyga su didelėm rotacijom, niekas nežaidžia čia 40-35 minučių, niekas nemeta po 20 taškų, taip kad, sakau, labai, labai aktyvi lyga. Nors Ispanijoje dominuoja komandinis krepšinis, Martynas Gecevičius yra vienas Saragosos komandos lyderių. Jis per mačą vidutiniškai pelno kiek po daugiau nei 15 taškų. O įspūdingiausia pasirodymą surengė mače su Sevilijos Real Betis. Kai per 30 minučių surinko 31 tašką ir pataikė 8 tritaškius. Jis sako suprantantis, kad iš jo daug tikimasi, todėl lyderio vaidmuo jam nėra svetimas. Jie pirko mane kaip pagrindinė atakuojantį gynėją, startinė penkito atakuojantį gynėją, tai automatiškai čia nenabai ką yra. Ką ir sakyti, aišku, kad tikisi daug, nes šiais tiek Ispanijai visi nori laimėti, visiems tas krepšinis patinka, daug žiūrovų ir, sakykim, tas lygis yra aukštas, tai normalu, kad jie iš manęs tikėjosi daug ir tikisi daug, bet kad kažkokio didelio spaudimo nejaučiu, bet aišku, kad kadangi pats profesionalas, žinai, ko nori, kai esi užsienikai, kiek ką turi daryti ir kaip turi daryti, tai pats save kažkiek spaudi ir viskas yra normaliai. Saragosos komandoje rungtyniauja ir dar vienas gerai lietuviams pažįstamas veidas. Buvęs Vilniaus Lietuvos ryto legionierius Stevanas Jelovacas. Ispanijoje jis padėjo apsiprasti Gecevičiui ir dabar juokais vienas kitą vadina bratė. Serbas pademonstravo, kad lietuvių kalbos žinių jam netrūksta. O mūsų šalyje dar turi ne vieną bičiulį. Labą dieną, hello to everybody to Lithuania. And I want to say hello to all fans from Žalgiris and to Rytas. And to say big regards for my friend Babrauskas. And also to my friend, good friend Gets and Juškevičius. So I'm really happy to play with a lot of Lithuanians in my career. And have a good holidays, everybody. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, specialiai tinklalapiui Basket News LT iš Saragosos.